камера не жрет. Mes neaudam dar, kad žiūrėtų Prieš 13 milijardų metų įvyko taip vadinamas didysis sprogimas ir atsirado dabar mūsų visata. Tuo metu materija buvo susikoncentravusi labai mažame tūryje. Ji buvo labai tanki ir buvo labai aukštos temperatūros. Praėjus labai nedideliai sekundės, maždaug milijoniniai sekundės daliai atsirado taip vadinamoji kvarkgliuonų plazma. Kvarkai tai tokios dalelės, kurios aprašomas tam tikrų elektros krūvių, turi tam tikrą masę ir spalvą. Praėjus maždaug 10 000 daliai po sprogimo atsirado pirmosios stambesnės elementariosios dalelės – protonai ir neutronai. Protonai ir neutronai kaip tik yra ir sudaryti iš tų kvarkų. Visata plėtėsi, šalo, mažėjo jos tankis. Ir praėjus maždaug 3 minutėm po didžiojo sprogimo atsirado pirmieji mūsų visatoje atomai. Nu, kaip jūs per savo gyvenimą, ko daugiau gerų darbų pridarėt, ar blogų? Tikit, kad yra rojus ir pragaras. O dušė kur nueina paskui? O mirusius sapnuojat kada? Kaip manot, kada žmonės ar anksčiau būdavo geresni ar dabar? Ar pranašingai sapnais tikit? Tikit sapnais? O kai numiršta žmogus, kaip kas jau.
Čia iškyla keletas problemų. Vienas jų, kaip iš viso apibrėžti kvantinį chaosą. O kita problema, koks yra atitikimas tarp klasikinių chaotinių sistemų savybių ir klasikinių reguliarių sistemų savybių kvantinėje fizikoje. Chaosas pasireiškia kvantinėje mechanikoje kvaziklasikinėje srityje, kai sistemos būsena aprašo tankus energijos lygmenų spektras. Tokio energijos lygmenų spektro savybės chaotinėms sistemams ir reguliarių sistemams skiriasi. Reguliarių sistemų spektras yra atsitiktinis visiškai, aprašomas pasono pasiskirstimo funkcija ir gali būti lygmenų klasterizacija. Artimi lygmenys gali būti labai artimi vienas kito, o tuo tarpu spektras aprašomas gauso matricomis, ortogonaliomis gauso matricomis, yra maža tikimybė, kad artimi lygmenys bus labai arti vienas kito, nes yra nediagonaliniai matriciniai elementai nelygus nuliui ir spektras gaunamas diagonalizuojant ortogonalias matricas. Ir todėl lygmenys labai suartėti vienas prie kito negali. Tokius lygmenys aprašo Vignerio pasiskirstimo funkciją, kurios pasiskirstimas artimiems lygmenims yra nulis. Ateisit kino pažiūrėti? Kino? Kur? Lietuvoj? Lietuvoj. Buvau, 5 kartų buvau. Ar patinka kinas? Lietuviškai patinka man filmai. Lietuviškai? Jo, aiškiai. O dabar rodo po televizorą. Trakų bach. Anksčiau prie kalkojas rodė. Nu, dar reikia normaliai daryti. Kaip žmojai, ten žmojai. A dabar trakų bach ir pizdėt. Lietuviškų nėra filmų, ne. O koks kinas turėtų būti? Sukau, žmogiškas, normaliai būtų. Žmogiškas būtų. Pragyvenimą, tai viskas. To savo, amerikoiškai. A savo neturi parodyti. Apie mafiją rodo? Vakar rodė, mafiją rodė. Šaldo, gaudo, seksas. Pizdu tam ne. Man nepatinka tas.